Sveiki, bičiuliai, gražią popietę. Šiandieną prisėdau Lietuvos tautinio olimpinio komiteto kiemelyje. Taigi, apžvelgsime žiemos olimpinės žaidynės. Tai nuo 1924 metų rengiamos žiemos sporto šakų olimpinės žaidynės. Žaidynės rengiamos kas ketverius metus. Vienintelės tarptautinės žiemos sporto varžybos rengtos 20 amžiaus pradžioje buvo Šiaurės žaidynės. Pirmosios žiemos olimpinės žaidynės įvyko 1924 metais Prancūzijoje. Jose dalyvavo daugiau nei 200 atletų iš 16 valstybių, kurie kovėsi 16 greitojo čiuožimo, slidinėjimo, šiaurės dvikovos, šuolių su slidėmis, kerlingo ir bobslėjaus rungčių. 1939 metais Vokietijai pradėjus antrąjį pasaulinį karą, žaidynės buvo atšauktos. Dėl karo atšauktos ir 1944 metų žaidynės, turėjusios įvykti Italijoje. Tiek istorijos. Ir dabar grįžkime prie šiandienos. Iš viso yra 15 sporto šakų, iš kurių beveik visos turi atskiras rungtis. Tai yra kalnų slidinėjimas, biatlonas, bobslėjus, slidinėjimas, kerlingas, dailusis čiuožimas, akrobatinis slidinėjimas, ledo ritulys, rogučių sportas, šiaurės dvikovė, skeletonas, šuoliai su slidėmis, greitasis čiuožimas bei vis labiau populiarėjantis snieglenčių sportas. O kaip šiose žaidynėse sekasi lietuviams? Pirmose žiemos olimpinėse žaidynėse nedalyvavo nei vienas Lietuvos atstovas, o į antrą, vykusią Šveicarijoje, 1928 metais buvo išleistas vienas čiuožėjas, Kęstutis Bulota. O nuo 1952 metų iki 1988 metų Lietuvos sportininkai žaidynėse dalyvavo atstovaudami Tarybų sąjungą. Šiuo metu olimpinėse žaidynėse vykstančiose Sočyje iš viso delegaciją sudaro 9 sportininkai. Kitos žiemos olimpinės žaidynės vyks Pjongčange, Pietų Korėjoje, 2018 metais. Taigi, tiek apie žiemos olimpiadą šiandieną. Viso gero!